sunkios varžybos po double weeko, žinojom, kad energijos gal trūks. Jie atėjo nusiteikę, tikrai rodė fiziškumą. Mes pirmai pusėje nelabai buvom tai pasiruošę, paskui gal trenerio ejection padėjo mums truputį tos energijos gauti ir ištraukė man galų varžybos. Ne pirmas kartas, kai laikinai vadovauja Žalgiriui, anksčiau ir Maksvytį pavaduodavot. Koks jausmas taip netikėtai perimti tą vairą ir kaip galvojat, kaip pavyko susitvarkyti asmeniškai? Aišku, faina, tikrai dar. Pirmas kartas namuose Žalgirio arenoje, tai tikrai toks juduliukas buvo, bet po pirmos tos atakos jau kažkaip pamiršti ir dirbi savo darbą. Bandai atlikti, ką treneris akcentavo ir svarbiausia buvo pergalę ištraukti. Buvo to sutrikimo, kai reikėjo, ar tiesiog adrenalinas ėmė viršų ir tiesiog ėjot? Ne, tai jau jautėm su asistentu Maksu, kad nepabaigs varžybos treneris šiandien, dėl patys matėt kodėl. Tai jau buvau truputį pasiruošęs psichologiškai, kad reikės vadovauti ir taip nebuvo toks šokas. O Trinkierė turėjo po rungtynių kokią žinutę jums asmeniškai? Turėjo, čia tarp mūsų. Treneri tas dramblys kambaryje, Tyronas Wallace'as oficialiai paliko komandą. Nežinau, gal galit šiek tiek daugiau papasakoti, žinoma, ne apie tas jo asmeninės problemas, bet kada pasiekė ta žinia trenerių štabą ir kaip reagavote? Šiaip nebėgit, bet čia ne mano, it's above my pay grade, čia ne man sakyti tokius dalykus. Žalgiris davė šansą Aleksui Bieliauskui šiandien, visai neblogai atrodė susitvarkę, kaip įvertinat jo žaidimą, kaip pavyko jam susitvarkyti su užduotimis? Labai gerai, žinai, vienas dvi baudas gavo, Alanas dvi baudas turėjo, tai reikėjo išleisti, tikrai susitvarkę, galim sakyti, tikrai neblogai, du taškus įmetė, aišku, trūksta truputį to greičio, to fiziškumo, bet ten vienos sylos Stepanovičius atlaikė, tai tikrai visi, man atrodo, labai patenkinti esam jo mažo atkarpos gerą darbą. Galima tikėtis jo ir kitų dublerių žaidėjų įsilėjimą daugiau į LKL kovas? Vėl, čia ne mano vieta sakyt, bet aš manau, kad įsivežios daugiau tas sezonas ir to jaunimo tikrai bandysim traukti daugiau. Too much, we play much more better than about energy and intensity of the game than when we played last four games, but how to say, it wasn't very hard to do that. So for me as a coach, okay, it's still mystery, and I must see why we played those last games so bad before that game against Žalgiris. Today Žalgiris had double week, first half we play. We execute our offense, we know exactly what we want. In second half they raise a little bit aggressiveness, and we made bad decision in offense from some basic basketball elements like passing the ball and to the bigs or how to punish mismatch. So at the end, congrats for Žalgiris, they deserve that win. Mes žaidėme geriau nei per paskutinės keturias rungtynes, bet vis tiek šiandien buvo sunku. Vis dar nesuprantu tos mistikos, kodėl sužaidus keturias tokias blogias rungtynes, taip neblogai pasirodėme prie Žalgirį, kuris buvo po dvigubos savaitės. Ketvirtajame kelinė varžovai pakėlė intensyvumą, o mes padarėme kelias paprastas klaidas. Sveikinu Žalgirį su pergalė, jie jos nusipelnė. Hello, coach. Dominikas Stanionis replaced Kovlar today, and I would say he played pretty good. How would you rate his performance? I know that I never talk about players after the game, so for me, I want to see wider picture. Dominika is good guy. He practiced well, so when he's on the court, I expect that he will help the team. He did, so nothing special. Dominikas Stanionis pakeitė Kovlarą. Kaip vertinate jo pasirodymą? Po rungtynių nekalbu apie atskirus žaidėjus, noriu matyti didesnį paveikslą. Dominikas geras vaikinas, gerai treniravosi ir šiandien žaidė. And what happened to Kovlar, who was registered for the match but didn't play? He felt the pain warm up and the leg, we didn't want to risk.
Kovliaras pajuto skausmus apšilimo metu, todėl nebuvo norima rizikuoti jo sveikatą. Are there any updates about Justin Briggs and then Danilas Lavrinovičius? They will not play next few games for sure, we'll see. Lavrinovičius is for sure much more closer to come back and about Briggs still must wait. Briggsas ir Lavrinovičius vis dar nežais keliose artimiausiose rungtynėse. Lavrinovičius yra arčiau sugrįžimo nei Briggsas.